Panevėžyje Matininkų gatvėje esančiose metalo dirbtuvėse kilusiame gaisre žmonės nenukentėjo, tačiau suvaldyti plintančias liepsnas prireikė visų aplinkinių ugniagesių pajėgų – 7 autocisternų ir keltuvo. Privažiavo iš tikrųjų iš rajono automobilių, privažiavo taip pat, irgi padeda ugniagesiam gesinti. Ugniagesių komanda yra atvažiavę iš valdybės priklausę. Gaisro metu kylantys dūmai buvo matomi visame mieste. Liepsnos apgadino ir kelis aplinkui esančius pastatus. Vieno jų savininkas išvykęs, tad padaryta žala dar tikslinama. Nėra savininką, mes dokumentų nežiūrėjom, kai šiandien tokia paskirtis to pastato, bet daugiau gal prie ūkinai susitikėsi.